O, labas rytas. 3 valandas miego ir mes vėl čia. Hebras atvažiavo. Aš irgi dėduos batus. Jo, atvažiavo kelios mašinos, tai va, hebrytės yra. Eisim pirkti biletą. Ir tada į viršų, kol saulė nepatikėjo. Tai šiandien, ponai ir ponios, stebėsime mėlynąją liepsną. Ir kas galėjo pasakyti, kad reikės striukės. Ūkinės striukės. Nu va, visgi Indonezijoje įsidėti ūkinę striukę buvo gera mintis. Nu va, pasiėmė biletuką ir galim judėti. Patikrino dokumentą. Biletas 100 tūkstančių, kas yra 6 eurai. Sakykime, protinga kaina dar. Na ir prasideda lipimas. Kuo greičiau, tuo geriau. Nes kiekviena šviesa, dienos šviesa, kažkokia ryto šviesa, saulės kylanti, tai jinai mažina mėlynos liepsnos matomumą. Na, nenuostabu, kodėl tiek daug žmonių eina. Takas tai geresnis nei daugelį kelių, kurio aš pats važiuoju dviračiu, o čia į ugnikalnį. Jo, tai žygiuojam, tikiuosi, iki valandėlės spėsiu, čia man būtų asmeninis rekordas. Nu, daug kas sako, kas, kurie normaliai vaikšto ar turi fizinį aktyvumą, tai per valandą pasiekia kraterio briauną ir tada dar pusvalandukas nusileisti į patį kraterį, nes nuo pačio kraterio briaunas nelabai matosi tos sieros ugnies, tai reikia leistis. Nebijokit, tai pakankamai, nu, sąlyginai saugu, nes visi leidžiasi, plus tuo pačiu čionais yra ir vienintelė pasaulyje, kur dar likusi tiesioginio sieros gavimo kasyklą. Sieros kasyklą. Ir čia šimtai darbuotojų rizikuoja savo gyvybę, kasa sierą, ją kraunasi savo ant pečių. Visą šitą maršrutą, kurį aš dabar lipu, jie nusileidžia žemyn. Priduoti ir uždirbti pinigus duonai savo šeimai. Paskui išlipsim, parodysiu. Dar viena turistų grupė. Ai. Čia pavėžėjai, žmogus su neįgalumu, tai čia jie irgi aprūpina, žodžiu, kalnas ugnikalnis pilnai paruoštas turizmui. Man irgi siūlė, sako, taksi, taksi. Na, jeigu jie būtų matę, ką aš vakar įvykiau, tai nebūtų siūlė taksi. Nu, šiaip kojas biški medinės, po 2000 metrų sukilimo, bet viskas good. Radau lentelę. Visitors are prohibited to enter the mining area. Ir visitors shall enter the mining area at their own risk. Toks dviprasmiškas sakinukas, kaip ir neleidžiama eiti, bet leidžiama eiti su savo atsakomybė. Nu, okei. Okay. Aš jaučiuosi atsakingas. Taip pat įsinomau ir dujokūkę. Specialiai, kad galėčiau leistis, nes tenais žiauriai daug sieros dūmų, kurie tenais tikrai kenksmingi. Ten, kur aš prieš tai buvau ugnikalniuose, tai ten, sakykime, ta sieros koncentracija maža, tenais žiauriai. And how much kilograms you can carry? 70 kilograms. 70. One time. Maximum 4 time. So you make 70 kilos per day or more? Yeah. 70 kilos. Hardcore. Miesto panorama atsiveria. Gražu. Fainai. Nu, kopiam. Ta, kas siaurėja. Jau prasideda akmenukai.
Jau čia prasideda jiems mineriams hardkoras. Man tai čia eilinis takelis, bet jo darbuotojam, kurie arba su karučiais, arba su krepšiais ant pečių, na tai yra rimtas iššūkis. Na, jau netoli kraterio briauna. Matosi, čia nais darbininkai gerai pasidarbavę, tu prasme, takas tai tikrai geras. Nu, aišku, kai pastovi kiekvieną dieną 200 žmonių stumia vežimą, nu, tai jiems reikia gero tako. Jie jau čia pasistengė per tiek daug metų pasidaryti savo patogesnės sąlygos. O, kiek krepšių. Darbininkų. Sulfur. Sulfur. Tikras. Eikti savo. Įmona, kokie gabalai. Krūvinas auksas čia nais jų. Ok, so, this way, right? To... How many years? 10 years. 10 years? Yeah. Wow! You experienced. Not school. Not school. Yeah. You got no choice, my friend. No choice? Yes. So how old are you? 31. 31? Yeah. So you started in 21. Oh shit, a lot of time. You know how much they sell for this one per kilograms? No. It's like... I know that average is around like per day, it's $13. Yeah, $13 per day. Viskas kraterio apačia, dugnas beveik pasiektas. Dūmai, garai, reikės tuodėti skaukę. Jo, tai čia yra didžiulis ežeras, kuris nelabai dabar matosi. Gal biški. Jo, reik dėti skaukę. Va tai vyksta sieros gavimas, čia yra nutiesti vamžiai ir jais teka ta pati siera. Nes jie tirpdo pats vulkanas ir kai jinai teka. Kai jinai teka, paskui sustingsta ir tada jau jie skaldo, kai suskaldo, tada kraunasi savo į krepšius. Krepšius pasikrovė, užkyla į kraterį
ir tada iš krepšių iškrato viską į tuos vežimus. Ta vežimais jau veža žemyn. Toks va procesas. Tavo matot? Ta blue lava, jinai ne visą laiką dega. Nuo karščio priklauso, tai dabar buvo tiesiog užkūrę darbininkai. Tai gražiai atrodo. Ir ta blue lava, aišku, jūs gal labai tikėjotės, kad čia bus kosmosas. Va, ežeras, jo, jau švinta, švinta. Right, so. Nu, tai nėra tikra blue lava, nes... Nes lava tai yra raudona, kaip žinot, bet kad lava taptų mėlyna, jai reikėtų įkais daugiau negu iki 6000 laipsnių. O 6000 laipsnių jokio lava tokios temperatūros nepasiekė. Tai čia nais dega pati siera. Jai jos konsistencija yra raudona, kaip būna, o kai sustingsta, tada jau pageltonuoja. Va. Tikrų tikriausia siera. Ir čia yra vienintelė likusi kasykla pasaulyje, kur siera yra būtent išgaunama tokiu būdu. 99% dabar siera yra išgaunama iš naftos ar naftos produktų, negaliu tiksliai pasakyti. Nu, va, toksai tiesioginis išgavimas, tai va, vieninteliai vietai, va, Javos saloj. Ir tas yra truputį taip ginčytina, dėl ko, nes vis tiek, tu kai tą sierą kapoji, atsiranda kažkokio papildomų materijų, žvyras, smėlis, dar kažkas. Todėl jie viską turi vėl ištirpdyti, tada atsijoja tą sierą ir tada vėl sustingsta ir tada jau galima imti į produkciją. O siera daug kur naudojama grožio industrijoje, ta prasme, visokiose priemonėse, taip pat žinoma ir pirotechnikoje ir panašiai. Tai labai plačiai naudojama medžiaga. Bet dėl ko išliku šitą kasyklą, na, pirmas dalykas, tai turbūt... Nes jau metų metais, amžiai šiandien kasa tą sierą. Kitas dalykas – patogumas. Čia gali dirbti bet kas. Ir gauna iš karto dienos pabaigoje atlyginimą. Kiek pririnko kilogramų, na ir atitinkamai gauna. Kaip ir minėjau, vidurkis yra žmogui apie 13... 13 dolerių. Tiek maždaug prirenka per dieną darbuotojas. Leisdamas jis čionai žemyn, aukštyn, išskaldinamas tą sierą. Jo, visas procesas čionai vyksta su ta kasyba. Labai dūmo eina, sako, varo. Tai jie čionai iš seno tos vamžius atsitiesia. Tai ta siera čionai atiteka ir nėra ta tokia kalna kasyba, kad jiems reikia ieškoti kažkokios materijos. Ne, ne. Čia tiesiai atiteka, paviršiaus temperatūra sieros skystos būna apie 600 laipsnių ir kad jinai pati užsidegtų savaime, reikia, kad oro temperatūra būtų 360 laipsnių. Tada siera užsidega. O taip teka, kietėja, skaldo, krauna krepšius ir neša. Tai visa, ką čia papasakau su jų darbu, tai atrodo kaip ir, nu, okei, bet... Iš tiesų, tai pats didžiausias pavojus yra, va, sieros tie garai. Yra šitie garai ir yra garai iš ežero. Ežeras retai garuoja, bet sakė, kai žiūrėjau dokumentiką, kai jau ežeras pradeda garuoti, tada jau visi dingsta iš kraterių, nes čia jau yra visiškai dedli dalykas. Ir jie tiek prisikvepuoja šito viso, šitos visos sieros. Tai paskui dantys krenta, pilna ligų, su ypatingai su plaučiais. Nu, ta prasme, jauni miršta iš tiesų. Tai vienas pavojingiausių darbų pasaulyje. Ir negana to, kad ne visi net turi šitas dujokaukės, kiti tiesiog skarelę užsideda ant veido, tai čia kosmosas. Sakė, kad gali būt, kad nėra tiek daug tos mėlynos lavos šiandien, nes lyjo. Taip ir gesino. Šitas gali būti dalykas, plus vėjuota, nu čia daug faktorių. Dar prašvis ir iš viso bus neįmanoma matyti mėlynos ugnies, nes kai prašvinta jau viskas, jau nieko nebesimato, todėl visi kopia naktį. Nu viskas jau po 5:11, šviesu, ir esmė, kad ten gal koksai šiandien ryte 30 ar 40 žmonių, kurie ėjo, galvoju, jie visi leisis šienais, pasirodo, niekas nesileido. Visi nuėjo viršui pasitikti saulės. Taip
blemo, gerai, kad neprisijungiu, ta prasme, saulėtikiu aš galiu, va, prisižiūrėti, va, mėlynos liepsnos, sieros degančios, tai tik tais dviejose vietose pasaulyje galima pamatyti, nors dabar jau sakoma trijose, tai čianais, Javoje, tada sakoma Islandijoje ir Etiopijoje yra, nu, pavadinimo, Dalol. Dalol vadinasi, tai fenomeninis reiškinys pasaulyje, kur va tik tais keliose vietose galima tai pamatyti, tai man net keista, ko į to saulėteikio pasitikti. Turist. Bet šiaip turbūt gal net įdomiau man ne kiek tą Blue Lava, bet tas va visas procesas ir tų darbininkų gyvenimai čianais, kaip jie visą tą vykdo procesą, kaip skaldo tas yra, man žiūri kažkaip įdomiai. Gaila, kad vėjas gan stiprus, tai tuos dūmus pūstų į visas puses. Einam arčiau. Tai va čia ta tekanti siera, kuri kartais dega. Tai va čia taip jos nutekėjimas. Edso. Tai yra, man atrodo, National Geography ar BBC padarė dokumentiką apie šitą vietovę. Tai pasižiūrėkit apie va šitos darbininkus ir panašiai. Nu, ten basically tas pats, ką aš čia jums papasakau, tik tiesiog biškiai informatyviau ir kokybiškiau padaryta. Akis raudonas. Mirtinas darbas, mirtinas. Va, šviežiai iškepti. Tiesiai iš ugnikalnio atitekėja ir sustingia. Žiauri gražiai atrodo. Dar vieną krepšį atnešė. Jo. Gerai. Reikia judėti. Gražiai atrodo, tikrai. Bet kokia kaina. Sveikatos kaina. Dar reikia paėti cikaukinės. Bliamačiai. Tai dūmai čia visur. Dar akis greužia. Iš šianais matosi geriau tie vamžiai. Jo, iš tiesų be vamžių tai nelabai jums pavyktų tą sierą išgauti, nes jinai netekėtų arba kažkur nutekėtų, kur nebūtų jiems patogu ją surinkti, gramdyti, laužyti. Tai jie pasidarė pagal save. Ir paskui va tokie luitai laužėmi. Ir matomai jie etapai susidėlioja, nes va, 1, 2, 3. Neneša iš karto iki pat viršaus.
Tai va taip krateriukas nuo viršaus atrodo. Galvau droną pakelsiu, bet šiaip visai vėjuota, tai manau pasuosiu. Tai realiai, tai va paskaičiavom va su Hebra. Tai už va šitą krepšį. Nu va už kitą vieną. Vidutiniškai žmogus darbuotas uždirba 1 eurą. Tai jų tokių tada turi, jeigu pagal Wikipedia rašoma, jie uždirba apie 13 dolerių, nu tai, nu grubiai, 13 tokių krepšių užnešti čianais ir tada nuleisti į apačią. Todėl jie kai užneša, viskas smulkiai suskaldo, suberia į maišus tuos va, baltus bulvių. Nu ir tada į vežimus ir žemyn. Žiaurų. Ir taip kiekvieną dieną. Nežinau, gal turi laisvadienį. Bet iš tiesų apmaudu, kad, kai sako, neturėjom kitos išeities, va tik tokį darbą. Tai taip, manau visą laiką yra išeities. Ypatingai, kai tas vyrukas sakė, kad pradėjo dirbti nuo 21. Nuo 21 ir jau 10 metų dirba. Žiaurų. Tai jo, ir tuo pačiu labai keista, kad visą grupę nuėjo saulę pasitikto, ne mėlynos liepsnos pamatyti. Bet dabar aš nekėjau su anglų, sakė, aš 2 kartus buvau čianais, kartą prieš 7 metus ir dabar ne per seniausiai. Sako, pirmo kartą buvo labai įspūdingos liepsnos, antrą kartą nelabai. Tai sako, gali būt, kad tos grupės jau žinojo, kad liepsnos yra tokias sau dalykas. Na, negalima sakyti, kad tos liepsnos marketingo dalykas. Ne, jos yra faktas, ne tokios gal kokios aš tikėjausi, bet vis tiek tai vienas toks iš unikalesnių vietų pasaulyje. Nepersniausiai nusileidau. Greitai pakankamai. Pavalgiau dabar. Vakar naktį jau buvo 100. Šiandien ryte pasižiūrėjau. Eina savo. Nu, 100 tai man bent jau yra kosmosas. Aš visą laiką kažkaip man buvo gal siekiamybė 50 tūkstančių. Nes dar atsimenu, kai Varadzevičius tarkum duodavo interviu, jie patys sakydavo, kad mes irgi netikėjom, kad mūsų kelionės taip išpopuliarės, nes tai yra, sakė, labai nišinė sfera, sritis, ir kad televizija duotų tam daug eterio ir dar gerą laiką nebūdavo. Bet va, Razevičius su Starkum kelionės lipo, visiems patiko ir jie labai daug prakeliavo ir toliau keliauja. Tai aš kažkaip tos teorijos irgi laikiausi, kad nu, mano kelionės irgi yra nišinis dalykas. Tai nėra humoras, tai nėra tas, kas žmogų iškart liptų ir iškart jisai iškart proprenumeruotų ir žiūrėtų visą turinį. Bet kai po metų iš metų surinkau 10 tūkstančių prenumeratorių, tada 20 tūkstančių, tada pradėjau plaukti dinojumi ir prasidėjo 30, 40, 50 tūkstančių, 60, ir jau kai 60 pasiekiau, nu, aš žinau, kad ateis laikas 100, bet, nu, neįsivaizdavau, kada, kiek tai truks. Aš 50 tūkstančių surinkau dinojų į Liepos vidury, nu tai va, praėjus nepilniems 2 metams, 100 tūkstančių. Tai čia jūsų dėka, žinokit, jūsų dėka, jūs žiūrit, jūs stebit, jūs komentuojat. Tai labai ačiū jums. Na, iš praeito video 100K patys tikiuosi matėt, bet gaila, kad nepavyko daugiau kadrų panaudoti, nes mano visų kelionių medžiaga yra namuose Kaune. Tai čianais pagrinde turiu tik tais Indonezijos kadrus. Bet nepaisant to video dar noriu jums padovanoti vis tiek tokią progą, tai pagalvojau tokį konkursėlį iš skirtingų dalykų. Tai bus du laimingieji. Kurie laimės metų laiko sporto klubo SportGates abonementą. Tai galėsite išsirinkti, kuriam mieste jums yra patogiau.
taip pat 50 eurų vertės papildų ir vitaminų komplektą iš Raw Powders ir taip pat po 100 eurų Armir civiliams dovanų kuponą. Tai iš tiesų čia taip per paskutinęsias dienas pagalvojau, ką galėčiau padovanoti, ką norėčiau padovanoti. Galvojau ir apie keliones, bet dar COVID-as ir daugiau tokio reikėtų planavimo ir panašiai, kad žmogui padovanoti kelionę. Tai nusprendžiau va tokį va komplektėlį, tai va tokius du komplektus įteiksiu ir įteiksiu tiem žmonėm, kurie bus jau paprenumeravę faktas mano kanalą. Na ir kažką čia nais gražaus, ar kas parašysit, ar kažkas, kas jums ant liežuvio galo visą tą laiką buvo, tai tiesiog atsitiktinę formą išrinks iš komentuojančių du žmonės. Ar bus du vyrukai, du moteris, ar vyrukas moteris, ar mergaitė ir berniukas. Ta prasme, pas mane amžiaus grupė labai plati, tai kaip gausis, taip gausis. Tai va bus bent va kažkokia dovanėlė nuo manęs jums ir norėčiau teikti asmeniškai. Kai grįšiu į Lietuvą. Tai jeigu nieko prieš, kad ne dabar gausi tą dovaną, o kai grįšiu ir jums įteiksiu, tai man būtų kur kas smagiau. Nu, aš manau, Lietuvos kūrėjų 100 tūkstančių bet kuriam yra nemaži skaičiai, nes, nu, mūsų yra limituota auditorija. Ir kai limituota auditorija ir dar ypatingai turinys toksai biški specifinis, tai tuo labiau yra surinkti 100 tūkstančių nelengva. O aš tik bičias, kuris mina dviratį. Nu, kartais dar baidarę praplaukiu, kartais į ugnikalnį užkopiu. Bet jeigu taip žiūrint bendrai apie mano YouTube kanalą, tai nuoseklus, pastovus darbas. Nu, man ne darbas, turbūt daugeliui žmonių, jeigu reikėtų tą patį daryti, tai žiūrėtų kaip į darbą, bet nuoseklumas ir pastovumas, ir kantrybė, ir meilė, ir atsidavimas. Čia viskas sueina, kad jūsų jau tiek yra. Jūs tai vertinot, jūs tai žiūrėjot, jūs tai kritikavot, jūs tom džiaugėtės. Ir per tuos metus, per 7 jau keliavimo metus, rezultatai aiškus. Tai čia gal dar tokį patarimą, va, kas nori va, kurt patys YouTube'ą ir panašiai, tos pačius klausimus pats gaudavau, kokį turinį kurt, kad va, žmonėm patiktų, kad va, būtų tas kabliukas ir panašiai. Arba dar blogiau, ką kurt, kad va, uždirbt pinigų daugiau, ne nuo to galo reikia eiti. Reikia eiti nuo to, paklaus savęs, kas tau patinka. Asmeniškai, kas tau patinka? Tau patinka žvejoti, tau patinka automobilius tvarkyti. Ir tik tais, kas tau patinka ir kuriant turinį apie tai, tu tada tik jausies mėgavimasi, tu jausi malonumą kuriant, montuojant, bandant, eksperimentuojant. Tada tau bus pačiam malonu. Žinojusi, kad pats save atiduodi auditorijai. O kai prasideda ėjimas pagal auditoriją, kas jiem patinka ir daryti tik pagal auditoriją, neišdegs. Gal išdegs, bet nejausit malonumą ir paskui galiausiai viską turbūt tikėtina mesit. Keisis neįstatas yra gerai pasakęs, turbūt, nu, kas žiūri kažkiek bent vlogų arba domisi užsienio vlogeriais, tai keisis neįstatą turbūt žinosit. Jisai sakė taip, aš geriau turėsiu bendruomenę, kuri mane myli ir kuri manęs nekenčia, bet aš būsiu savimi, negu turėsiu visus prenumeratorius, kurie mane mėgs taip, nu, nei šiaip, nei taip. Ir darysiu pagal juos. Tai kaip kūrėjui yra būtina būti pagal save, savimi, tada taip tu turėsi žmonės, kurie tavęs nemėgsta, tu turėsi tuos, kurie tave labai myli. Aš manau, ir pas mane tas pats yra. Bet kai esi nuo širdus savo, tada visai kitas džiaugsmas. Visai kitas džiaugsmas. Į džen. 16 ugnikalnis įkoptas mano. Jau sąskaito. 16 ugnikalnių. Neblogai. Tai va, tiek truputį monologo. Tikrai kosminiai skaičiai. Ačiū, kad jūs su manimi. Turbūt tai
tie skaičiai ir rodo, kad aš esu savimi ir jūs esate su manimi. Žodžiu, abipusis ryšys. Tai nebijokit, nesustosiu, dar turiu daug kelionių ir jūs visas jas pamatysit. Pradedam dienelę, o aš tai kaip atrodo Blue Lava iš fotografijos. Matosi žmonių mastelis ir kokia liepsnos dydis, tai numatomai čia kaip užtaikysi. Tai aš tiesiog užtaikiau ant mažų liepsnelių, bet iš čia naisti atrodo labai įspūdingai. Nu dabar lekiam parodysi nuo kokio kalno, tiksliau į kokį kalną vakar myniau, o dabar leisimės. Nu, kaip ir minėjau, leidimasis buvo ne pats lengviausias. Realiai net rankos nutirpo abidvi nuo stabdžių. Momentu stabdau, lemba, žiūriu, kad nu nestoja. O jau toj posūkis, pasižiūriu spidometrą, -21%. Dar stipriau ant stabdžių. Tai dabar ta špikis jau gal kur buvo palūžęs, pasirodo jis ne visiškai palūžęs, o tik palūžęs, o dabar visiškai nulūžo jau, bet tas vienintelis. Tai dabar dar didesnis kiaušinis, bet žodžiu, tik vienas špikis. Tai kaip ir ok. Gerai, dabar 19 km iki kelto, bandysim gauti biletą. Ir plauksim į Balį. Tu, čia kažkur ir uostas. Jo, va, matau, exit. Ok. Ieškom entrance. Turėtų teoriškai čia visa procedūra greitai vykti, nes keltas kas valandą plaukia, tai kaip ir... Hi. To buy ticket here? Yeah, but no here. Where? Alpha Mart. Alpha Mart? Yeah, over there, yes. Ah, okay. And then come here for with tickets? Yeah, for you buy Alpha Mart, come back here. Okay. Yeah. Neblogai, Alpha Mart'e parduotuvį biletą pardavinėje. Įdomi. Nu jo, kurat parduotuvį nusipirkau biletą. Nu čia yra kažkoks ženklas, ką aš žinau. Nu nesvarbu. Važiuojam, prisiduosim. Nu viskas, pravažiavau vartus, keltas 4:00, jau man mojuoja pirštais, kad kur važiuot, sakė apie 1:00 plauks keltelis. Ok. Max 35 tonas, matau, turėčiau tilpti. This way? Ok. Kai gerai, kai daug žmonių visi nurodinėja, kur važiuot. Žinai, kad nepasiklysi. O, koks paprastutis keltelis. Toks, jie atrodo, sulopitas ir 3 kart perdažytas. Na, štai, viskas. Plaukiam. Jau plaukiam. Ate, Java. Labas, Bali. Na, dabar... Dar greičiau visas tas laikas bėgs, nes Balis, Lombokas, Tengara, tai čia greit prajudės. Paskui vėl atgal iš to keltų. Tai sumokėjau 10 tūkstančių, kas yra kokie 60 euro centų už bilietėlį. Gera kaina. Keltas ne pats pilniausias. Nedaug.
Gal dėl to, kad dažnai tiesiog plaukia. Nu va, manau greičiau atplauksim nei per valandą. Nes man tą valandą tai čia atrodo viškai per daug tarp Javos ir Balio. Va, šalia uostas. Išplaukėm PM5, 11 PM5. Čia jūsų laiku. Iki būdo man 126 km. Nu tai, šiandien dar paminsiu. Bet rytoj mažiau liktų. Šiaip įdomi dienelė šiandien. Ant ugnikalnio. Visi uoščiau sieros. Dabar čia, vandenį. Tik kažko internetas neveikia. No service dega, dega visai bandžiau. Kortelį ištraukti, kišti, perkrauti. Nieko. Arba būna užsidega 4G, bet jokios padalos nėra. Padalos skaidrios tokios. Ne, nesu taip matęs. Žinau čia, ką reikės daryti. Dabar, principė, be interneto sėdžiu. Kortelės galiojamas kaip ir nepasibaigęs. Pinigų tenais irgi yra dar. Nesuprantu. Matot tą kalną? Taip pat čia tas nacionalinis parkas, kur buvau, kur kaip, kur savana. Ei, nesau, kaip atrodo gerai iš šono, tokia masė. Jo, realiai valandą truko, bet dėl to, kad mes laukėm ilgai vieno kelto, kol išplauks. Tu prasme, buvo užkišti visi priplaukimai, tai dreifavom. Šiaip tai būtų koksai pusvalandukas. Nu ką, ponai ir ponios, Bali. Sveiki atvykę į tai vadinamą rojų. Matysim, koks čia rojus. Prisiminsim. Kai šiandien pradėjau leistis no service, greičio taip pat nerodo. Kažkaip ir nesąmonė, nesuprantu. Nu ką, aš tu keliuku, dabar iki pat tų būdo. 126 kilai. Tiesa, dar laiko juostai dabar peršakau. Pradžioj, kai aš pradėjau keliauti Džakartoj, Sumatroje, tai... O, Denpasaras 126. Jo, tai man biškiai aukščiau. Tai pradžioj tarp mūsų buvo 5 valandos, paskui Lietuvoje pasisuko laikas, tai buvo 4 valandos. O dabar iššokau vėl į kitą laiko juostą, tai tarp mūsų vėl yra 5. Pas mane tuoj 6, o pas jūs tuoj 1. Nu, atrodo pradžiai dabar kol kas biški gal švaresnis. Biški švaresnis ir biški ramesnis balis. Aišku, čia ir COVID-as labai prisidėjo. Matysim kaip toliau, varom. Kai variau aplink balį prieš 4 metus, tai va iš ten atvažinėjau ir ten nusukau. Jo. Geras. Senais keliais. Nu, kita atmosfera. Čia nais Balija, nu kažkaip kitaip atrodo. Ir vaizdai, ir... Ir mečečių nėra. Beveik nėra. Ir ramiau. Nu, lemba, kitaip, biškiai kitaip. Čia smagiau. Bet aišku, čia dar yra... Toksai nelabai... Apgyvendintas... Rajonas, va kaip priartėsiu prie centro. Gal vėl viskas bus panašu į Sumatrą. Noriu dar padaryti šiandien iki 30 km. Buvau išjungęs speedometrą per keltą. Nu, kad man neskaičiuotų jūrmilių. Tai dabar vėl naujai pasijungiau. Tai jau balį 13 numyniau.
tai iki 30 paminsiu, kad rytoj man maždaug liktų apie 9.5-9.8. Na, kaip supratot, karvių laukelį apsistosiu, tiksliau jo pašoniai, ir būsiu jau pačiame Balyje įveikęs 36 km. Neblogai. Numatosi Balis kitokia sala ir kultūra kita, ir šiaip pats atrodo visas kraštas, nu, linkęs į turizmą. Nu, iš tiesų, Balis pagrindė iš turizmo ir gyvena. Tai net va ir dabar, kur esu čionai salos pakrašti, ir tai va matosi visokie tokie apšvietimai gražus ir panašiai, tai visai kas kita, nei kas buvo Javai, nei kas buvo Sumatroj. Nu, pačiais baliečiais, manau, pasitikėsiu, gal neišpirš čionais iš manęs, iš lauko šito karvių, karvės irgi atrodo draugiškos. Pravažiavo keli motoroleriai. Ne pusės reakcijos į mane, visiškai. Nors matė, kad čia su šviesa krapštausi palapiniai. Tačiau. Na ir šiandien dar prie to pačio jau pasiekėm 7000 kilometrų ribą. 7078. Nice. Juda kilometrai. Nu, nuo rytojos palsėsiu biškį. Atsipūsiu. Na ir dar prieš atsisveikinant, tai primenu, kad dėl konkursėlio šaukit komentarą, išrinksiu, nežinau, gal rytoj, gal poryt, bet išrinksiu ir paskelbsiu tikrai, kas laimėjo. Tai didelis ačiū jums, kad žiūrit, kad sekat, stebit, palaikot mane čia vieną Indonezijai. Nu, rytoj anksčiau kelsius biškį, tai dabar nieko nemontuoju, tiesiog medžiagą perskeliu, viską išjungiu. Ir tiesiai snaudžiu miegoti, nes dabar kol kas tik tai su 3 valandom miego. Užkylęs į 2 km kalną, paskui dar jį užlipęs, nusileidęs ir dabar dar čia atvaręs. Tai jau jaučias, kad toksai biški apsvaigęs. Visus matysime rytoj. Iki.